Labadiena visiems šią penktadienio popietę leidžiantiems sužinių radio. Su jumis žurnalistės Tadudrytai ir mano viešne, televizijos laidų vedėja Palmira Galkontaitė. Labadiena. Sveiki, Palmira. Labadiena. Noriu sakyti labas vakarą iš įpratčio. <laughs> diena pietus. <laughs> Daugiau nei tai dešimt metų paiešku, šimtai ašaras paaužiančių istorijų, persipinusių likimų. Ne visada pasibaigiančių fraze ilgai ir laimingai. Tai tik dalis ilgametės Palmyros gal kontaitės darbo televizijoje. Kiek pamesta ieškant, o surasta nesitikint? Apie tai ir ne tik kalbėsime artimiausią valandą. Bet pradėkim nuo oro, kaip aš sakau. Palmyra dabar pats darbymetis, turbūt ar ne, ruošia nuo pradžios. Sezono pradžios. Turbūt ža... surinko delių per vasarą ir ruošia dabar jau visą taip, tai parodyti. Taip, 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 taip. Na ir kaip tas 17 -tas sezonas. Jūs esate viena, tiksliau, dirbat vienoje iš ilgamžiškiausių televizijos laidų. Mums ir patiems neįtikėtina ir iš tikrųjų kiekvienais metais pradedami naują sezoną e, turime paskaičiuoti, nes taip iš atminties iš karto net neištrauki to skaičiaus. Na, tada prisimeni, kada pradėjai ir tada pradedi skaičiuoti, kiek kitų metų suėjo. Tai štai, iš tikrųjų šiemet jau yra 17 sezonas, kada mes darome tai, ką pradėjome 9-aisiais. Nors laida keitėsi keitė transliuotojo vietą, keitė pavadinimą, keitėsi dekoracijos, keitėsi ją kūriantis, rengiantis žurnalistai, korespondentai, redaktorių komandos, tačiau iš tikrųjų jinai išliko tokia pati, ta pati laida. Į, kuri identifikuojamas jiem, aišku, su pačia, su, su Palmyra ir tai jau yra beigas. Aš esu tas nekintantis dydis, <laughs> o jie laidė kol kas. Palmyra, ką tik sakėt, buvo čia mūgėje, kurie Taip. dabar jau visą Gaitmino prospektą okupavusi. Kaip žmonės reaguoja? Vat, vat, kažkaip tai galbūt čia pat ir prašo, galva, turiu minčių, susirastu noriu žmonėms. Ne, nebūne, bet man labai keista, todėl kad aš savęs, tarkim, nesutapatinu, sutaku, Yra, na, ir kažkodėl man visada atrodo, kad na, neturėtų manęs pažinti, aš jau gatvėje, aš einu nenugrimuota, nesušūkuota, kartais išliekite, nenuturgu iš viską, tik tai kokie bizikiai ant galvos susirietus ir taip pavavot, išeininiai pasidažius, nenieku. Ir man tai būna keista, kai žmogus sako, o, o aš jūs matčiau, ar baseinė sumaudimuose, kai pavartė jums pasako kažką tokio nusiklauso su tą patiną ir pažįstą, tada aš pagalvoju, nu kaip, nu kaip taip įmanoma, nes, na, man atrodo, tai kitas žmogus. Jūs kitaip jaučiatės būdama studijoje? Be abejo, kitaip, nes tu, tiesiog tas pats. Jūs irgi... Ar kita palmyra yra, juk vis tiek, e... na, požiūris, jausmai, na, matymas tam tikrų dalykų, juk jis vienodas, ar, ar jūs namuose. Ar, ar... Matymas taip, tačiau tuo metu, kai esi studijoje, esi su pašnekovu, ar kad ir be pašnekovo, tu esi darbe, tu nepasiduodi toms emocijoms, esi jų neužvaldoma, tau gali kilti nuostaba, tau gali kilti viduje. Ten kažkoksai tai ir pasipiktinimas ar dar kažkas tai. Bet tu savatvardai, dėl to, kad tu darbėtų negali savo tai leisti. Manęs dažnai klausia, kaip tu neapsiverki. Bet aš mačiau, tikrai mačiau senesnį laidą, kurioje aš ar ar ten buvo kamputė kažkur sužymėta. Taip, kažkai tai akis glėstėjo, niekada nesapsivergiusi studijoje, niekada. Nors tikrai būna ar kito. Bet tai kaip producentėms būtų gerai, tai galbūt, galbūt norėtų patyti daugiau. Tai Aš visada galvoju, kad tuo metu, kada tu esi ten, tu, tu dirbi savo darbą. Bet aš pavyzdžiui, aš galiu apsiverkti tada, kada esu atsipalaidavus, man tai susijęs su atsipalaidavimo būsena. Aš galiu tą pačią savo istoriją rodyti per televizorių, žiūrėti mm, namuose ar ten kokie nors montažiniai, žinoti ją mintinai, žinoti, kas po kurios akimirkos įvyks ir tada prapliūpti ir raudoti ir sakyti, matai kaip gražu, matai jaudinot kabiną, matai kaip gražu, bet tuo metu ten studijoje ne. Bet palmira, žvelgiant šiai bendram na, kontekste, koks dabar yra televizijos, koks turinys, kokios laidos, tai juk ašaros, na, emocijos visos stiprios, visa tai yra būtent tas tie grinuoliai, kurie paskui tarnauja ir anoncams ir visiems kitiems dalykams, juk daugelis to ir siekia ir bando kažkaip Taip. ištraukti. Rusai turi puikų tokį posekį, nes lizūrobotai. Tai. Ir mūsų be abejo laidos, kuo daugiau emocijų, tuo jos yra mums vertingesnės, tuo jos tikresnės. E, tai nereiškia, kad mes dirbtinai spaudžiame. Ne, manipuliuoti tuo. Dark, dark, dark. Ne, to nėra. Bet be abejo, jeigu tai yra emocionali istorija, kur yra netramdomi jausmai, kur yra žmogus atviras, toks, na, tarkim, emociškai atsiveręs, tai yra vienas iš stipriausių ir labiausiai jausmingų. Jaudinamų istorijų, bet tai yra herojų likimai, jų santykis, ne mano. Septynioliktas sezonas ir kaip tik rugsėjo 15-oji visai čia neseniai ir buvo tas gimtadienis, Taip, tas pirmoji laida rugsėjo 15-oji. Niekada nebuvo atėjusių abejonių ar kažkokių svarstymų, kad gal užteks, juk pažiūrėkit, kokiam laikmetį gyvenam, kai yra, na kad ir tas pats Facebookas, ar ne? elementarus susirasti kažkur šimtas metų nematytą žmogų ir jisai pasirodo yra kažkur toje erdvėje ir tu čia pat gali su juo pabendrauti. Taigi kaip ir nebėra prasmės kreiptis kažkur tam, kad, na, da, čia su kamerom atvažiuotų, kur tu gali jau tiesiai susisiekti. Taigi gal Atėjęs tas laikas, kai nebereikšiaus jūsų pagalbos. Galbūt ir dabar jau be abejo daug istorijų mums nukrenta vien todėl, kad, <coughs> atsiprašau, žmonės patys turi daug daugiau galimybių susirasti, ieškoti ir susirasti. Yra visi socialiniai tinklapiai, kur labai daug yra galimybių tą padaryti. Tačiau tikrai... Anaip tol ne viską. Anaip tol ne viską. Ir dabar mes jau turėdami tą patirtį, kai jau 17 sezonas, mes traukėme iš tų mūsų duomenų bazės aruodų tas istorijas, kurios pas mus nuo tokių kodinių failo pavadinimų beviltiškos yra įrašytos. Tos istorijos, kurios mums atrodė dar prieš dešimtį metų nepadaromos, neįveikiamos. Dabar mums jos jau netrodo tokios nepadaromos ir neveikiam. Bet dėl kokių priežasčių, kas yra, A, nutrūksta kažkoks gyja kažkaip? Taip, įvaikinimo, į, į vairiausių tokių dingusių karo pokario metais, kitos valstybės, emigracijos dalykai. A, tai mums buvo tuo metu nepadaroma. Mes neturėjome dar tų įgūdžių, tos patirties, kaip tai ieškoti iš kurios pusės prie to prieiti. O dabar jau aš iš visęs su tos nuomonės ir sakiau ne vieną kartą, kad e, turbūt nėra visai nepadaromų istorijų, tiesiog jom reikia daug daugiau pastangų, daug daugiau darbo, arba reikia to vieno vienintelio žiūrovo, kuriam ištranšlevus tą istoriją, jinai būtų žinoma. O jūsų komanda, jūsų redaktorius nudosi tuo pačiu Facebook'u. Aišku, naudojasi, aš nesinaudoju, bet aš neturiu Facebook'o susikūrus, bent jo tikrai nesinaudoju, man užtenka bendravimo be to, todėl, bet, aišku, naudojasi savo gyvenime taip, taip. Ar daug iš tų laiškų arba istorijų, arba, dėl kurių pas, jūs kreipiasi, yra tų beviltiškų arba be pabaigos? Yra daug. Mūsų laidos duomenų bazėje yra turbūt virš 20 tūkstančių iš visų užregistruotų paieškų. Kiek? Virš 20 tūkstančių. Gal ir daugiau. Tiesiog niekas tokios tikklios statistikos kažkada mes bandėm skaičiuoti, tai buvo apie tą skaičių, bet tai buvo jau seniai. Vadinasi, dabar jis nuolat dargi pasipildo ir jų daugėja. Bet iš tikrųjų per tuos 17 darbo metų. Yra ištransiuota, tą jau aš suskaičiavusiu, su tai žinau, apie 2000 susitikimų istorijų. Tai pagalvokit, tai yra viso labo dešimtadalis to, kas yra duomenų bazėje. Tai dar darbo turėtum. Tai jeigu mes dirbtumėm tik su tom istorijom, kurios yra neišaiškintos likščiol, tai mes dar turėtumėm ją ateiti. O jūs klausėt, ar nėra minties, kad ten gal jau viskas, gal jau gana. Man atrodo, visi televizininkai turi tą pačią bėdą. Pradėdami rugsėjį mes nežinome, ar kitas rugsėjais bus. Mes nežinome, ar mes būsime reikalingi tam televizijos kanalui. Kiekvieną gegužę visi televizijose, koridoriuose žiūri vienas į kitą šuniuko akimis ir bando išskaityti, ar mes čia liksim, ar mes čia neliksim. Čia yra amžina problema dirbant televizijoj. Ir aš negaliu pasakyti, ar bus 18 sezonas, ar bus 19, ar bus tas jubilėnis 20. Tai yra problema ir todėl yra sudėtinga, tarkim, net investuoti kažkokias naujas dekoracijas, nes tu nežinai, gal po metų tau pasakys, kad ačiū, viso gero, jūsų laida jau turi būti baigta. Nu, Žiūrovas to nemato, nemato. Taip, bet tokia užtrasi. yra virtuvė. Nu. Dabar trumputė per trūkėlę apie darbus, planus, apie istorijas, apie atradimus. Po trumpos per trūkėlės, likite su žinių radio. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. O mes taliu pietauojame su žurnaliste Palmira Galkontaita. Turbūt kiekvieno gyvenime yra momentų, slaptų kertelių, vingių, kurie nugulė po storų dulkių sluoksnių, taip ir gulėtų. Jei ne sąžinės priekaištai, jei ne metų metus kankinantis klausimai. Kas dažniau Palmira į jūs kreipiasi ir ieško? Ar tie, kuriuos tą sąžinę kankina? Ar tie, kuriems na, gyvenimą trukdo neatsakyti klausimai ir, ir nenoras? Kažką surasti arba užpildyti kažkokią tuštumą, tarkim. Be abejo, tie antrieji. Todėl, kad žmogus, žinodamas, tarkim, kad jo gyvenime yra baltų puslapių, arba išgyvendant na tokį tikrai protų sunkiai suvokiamą jausmą, kai turi broli, turi seserį, turi visus savo artimuosius liktai bendraujant ir pažįstant, sunku suvokti, ką išgyvena žmogus, kuris žino, kad kažkur galbūt yra jo artimųjų, bet jis nieko apie juos negali pasakyti. Jūs jų nežino. Ir tai yra tas nuolatinė įtampos būsena, kada tu gatvėje, autobuse, parduotuvėje, tu atidžiau žvelgi į veidus. Nes tau atrodo, kad o gal, o gal štai va, kažkas pasako, tarkim, man dabar pasakytų, mačiau į tave panašią moterį. Sakyčiau, jo, gerai, nu fain, nu gerai. O, o tarkim, ta žmogus, kuris vaikšto su tuo nuolatiniu klaustuku, jisai į, į tokį pasakymą reaguoja visiškai kitaip. Tai iškart klausiau, kur tu matai, kokioj vietoj, ką darai, ką kaip atrodė. Tuo kad ištisai galvoji apie tai, o gal šalia manęs praeina kažkas tai, o gal šalia aš prasilenkiu dabar su savo seserimi ar su savo broliu. Taip. Ar su savo motinai ir vešės nepažįstu. Aš pamenu jūsų vieną istoriją, kur buvo daug seserų ir viena... Įvaikinta buvo ir jinai žinojo, kad galbūt turi seserį, nežinojo, kad ten keturios ar penkios mhm. ir čia gyvenančios vieno iškiliaus rajonų, miesto rajonų. Ir pasirodo, kad jos ten prasilengdavo vos ne kasdien, nes šalia Debi, gyveno. Bet tos e, žinančios, kad turi tą vienintelę seserį, jos stebėdavo ir jos pasako, iš tikrųjų, važiuoja trolius ir matai - mūsų bruožai, bet kaip prieisi, na ir ką pasakysi, o tai kiek tokių istorijų, kai e, sakai, kad sesuo, tarkim, yra iš to paties miesto ir vaikinas tik tai plykstelį visas raudonių, nes sako, viešpatė, gal aš šokiu, ste tai kur nors kibinau, gal kirkinau, gal čia galėjo būti kraujomaišos kažkokios tai ir užuomasgos. Ką gali žinot? Ir iš tikrųjų, tie žmonės, kurie gyvena su tais neatsakytais klausimais, kaip aš sakau, su savo baltais gyvenimo puslapiais, jiems svarbu tai žinoti. Ir netiesa, kad žmogui nerūpi, kad praeina kažkiek tam laiko, ir kam to reikia, manęs nereikėjo kūdikystė ir vaikystė, tai kam aš dabar čia ieškosiu ir kam čia man to kažko tai reikia. Tai yra fasadas, dažniausiai tai yra fasadas, 95 procentai iš šimto visgi nori žinot, nori pamatyti, nori bent akies kraštelių žvilgterėti į tą savo nežinomą praeitį, į tuos artimuosius, kurie galėjo būti jo šeima. Na, o tuos, kuriuos, kuriuos greužia sąžinė, kurie na, turi tą skeletų spinto ir. Visi mes turime. Taip, visi, visi mes. Visi, be nuodėmės. Taigi, tie nėra tokie aktyvūs, ar ne. Tie Taip. labiau linkę, Link kad jų kažkas ieškotų čia kaip ir turėtų. Bet tokio... juos, kai suranda, jie pasiduoda, ar ne dažniausiai. Na, ne pasiduoda, bet priematai nesipriešindami. Nėmeluodami, ne. išvenginėdami įvairių situacijų. Yra. Žinote, aš tikrai nuoširdžiai tą sakau, 17 metai. Niekada, tu gali iš anksto susikurti detaliausią scenarių, žinodama visą istoriją ir numatyti variantus, ką tau pasakys, tarkim, aplankytoji gimdytoje, kuri e, paliko kadaise savo vaikus, ar ten viena ar kita sesuo, ar įvaikinta, ar neįvaikinta, ar įtėvi ar dar kažkas. Na, tavo herojus. E, žinai istoriją puikiai, išsinagrinėjai, numatai variantus, kokie gali būti, uh -huh. taip kalbės, ne taip atsivers, neatsivers, užsistatys bloką, ką tada daryti kaip tada kalbėsi, kaip tada praimušinėsi tą bloką. Atvažiuoji ir viskas, visi tavo scenarijai dažniausiai išgaruoja irgi yra. Tai dar vienas kažkoks nenumatytas variantas. Ir ta žmonių reakcija vienintelis yra turbūt absoliučiai nenuspėjamas dalykas. Nes jeigu šiaip žmogus sunku nuspėti, kas ten jo taip, taip, taip. viduje pasižiūrėti, tai dar tokio iš šoko būsenoje, kada tu jam atveži iš tikrųjų iškota verčiančią žinią, tai jis dargi pasikeičia. Jis pats savo tampa netikėtas. Tai ką taip. tu gali prognozuoti ir žinot? Ir pats tą susitikimo arba na, tos tiesos suvokimo arba Ar ta akistata, tas momentas yra juk be galo sunkus, mes nesame emocionalūs. Ir, ir, na, ir uždaroki lietuviai, ar ne? Ir... Nulinkia labiau slėpti negu uh, dalinti. Labai jokinga būna, kada pas mus į studiją ateina žmonės į susitikimą. Uh, iš tikrųjų, tai būna jau tie, kas ateina, kas yra ryžta atvykti, dažnai ir ne po vieno, ir tam visą giminę atvažiuoja pulkeliais. Jie jau būna išlaukę to susitikimo, jie be proto to nori, iš tikrųjų pasiruošę tam. Bet reikia pasižiūrėti, kaip jie ateina. Aš visą laiką sakau, einat ne į pagrabą, būkite man. Kolonus. Eikit tiesiai prie to žmogaus, čiupkite glėbi, nes einama lietais žingsniukais ir atkišama ranka. Labadiena. Nu, Didelių did, apsikabydinimo emocijų iš šūnų. Būna, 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 bet ne taip dažnai, kaip mums to norėtųsi. Dažniausiai visą tai įvyksta jau po to, jau kameroms nestebint, kada tai vyksta mm, kažkur savo intimioje aplinkoje, kada lieka vieni. Štai tada prasideda tas tikras bendravimas. Vienais metais mes bandėme filmuoti, su, kas vyksta po susitikimo. Stovėjo atskirti. Tai yra kamerytė, kambarėlė, kur žmonės jau ateina po susitikimo ir bandydavome filmuoti tas reakcijas. Kai tik pamato kamerą, sustoja ir laukia, nu kada tai baigsis. Ir tada paprasčiausiai. Bet manęs tai neįkiek ne, nu kaip pasakyti, man tai yra suprantama. Manęs tai neįkiek ne pykdo, nesutina. Ne man tai yra labai suprantama. Na, iš tikrųjų, retas, kuris gali taip. Taip atvirai, nuoširdžiai turbūt, tai irgi priklauso nuo to iškentėto, to noro, taip lengvai iš karto pulti į glebį ir apsikabinti ir nieko daugiau nematyti. Dabar mhm. turim šiek tiek padaryti nedidelę pertrauką, laikas žinioms, naujausiam įvykiu apžvalgai, bet iš karto po to tęsime mūsų pokalbį, visus kviečiu likti su žinių ratiju. Laida prie pietų stalo, apetito negadina. Po naujausių dienos įvykių apžvalgos tęsime pokalbį su žurnaliste Palmira Galkontaita. Palmira. Dar pačioje pradžioje, kai pradėjo sūktis laida, jos tame pačiame pakilime populari, buvo labai populiari žiūrim, ir dabar žiūrim, bet tuo metu tai buvo visiškai nuos formatas. Tada visu... buvo televizijos apskritai reitingai. Ir reitingai ir galiai. Taip. Tai va tada netgi tautuoj toks vaikščiojavo. Na, anegdotas arba posakis. Na, na, pažiūrėk, pažiūrėk, tuoj pakviesim laidą. Atleisk, kad važiuos su gelėm ir pamatysi. Nes kaip ir kalbėjom mm. anoje laidos dalyje, kad visi mes turim tų ir paslapčių, ir tų apleistų kertelių, kuriuose ten slypi ir kartais mes jų ir iki gyvenimo pabaigos tų kertelių netidarom ir nesutvarkom. Taigi visi tą žinodami, tarsi juokaudami, bet gazintos, kad atvažiuos laidą atleisk. Arba, na, tada jau būdavo iš jūsų važiuodavot tai ir su gelėm stovėdavo. Ir ne tik tai, tai, kad gazdindavo, o tai būdavo kaip aukščiausias prisipažinimo meilėje, tarkim, lygis. Jeigu jau vyras tiek prisidirbdavo, kad, na, jau jokių žodžių neužtegdavo, kad žmona ten ar draugė jam atleistų, tai jisai kreipdavosi į mus. Ir be abejo, kai mes atvažiuodavom su popštė gėliu nuo jo pas tą moterį, jinai būdavo išskirta iš viso kaimo, iš viso miestelio, dėl to, kad ją parodė, jai viešai, jai, jai sakomi yra gražiausi žodžiai, sakoma, kaip jie myli. Daugiau tas vyras niekur nepasakydavo, nes nelabai ką turėjo pasakyti. Bet tai, kad tas prisipažinimas nuskambėdavo girdinti visai Lietuvai. Bet tuomet galėdavo atimti kokį tai užmokestį arba atsidaryti atskirą skirelį, tokių va, dalykų, kai jie nė vienas net popkštės pats nenupirko. Tikrai, Tikrai visada mūsų popkštės buvo vežamos. Palmyra, vėlgi, buvote taip ir esate savotiški, taigi dariai. Na, aš sakyčiau, gerai. Tai yra, prasme, teisėjai, na, tie teisėjai, kurie atstato tą istorinį teisingumą, vadinkim. Bet, na, turite tikrai didžiulę galę. Dar pridėkime ir televizinę tą galę, ir, na, tą viešumo visą svarbą. Ir, na, kaip jaučiatės, iš tikrųjų, na, tai yra labai trapu, juk ir likimus tam tikrą prasme lemite. Žmogus galbūt būtų nugyvenęs vienaip nežinojęs ir ar ne arba nesusiradęs kažko. Tai vad, koks jausmas būti tais, na teisėjais? Ar, ar tarpininkais? Dėl to tai, tai, aš sakyčiau tarpininkais. Teisiais mes tengiamės nebūti, nes iš tikrųjų ne mums teisti žmogų ir mes patys nežinome, kaip mes pasielgtume vienu ar kitu atveju. Aš kalbu ir apie save pačią. Todėl šiaip aš neturiu tos teisoliškumo tokio, vat, va, nuo pozicijos apskritai savyje, nes man atrodo, kad žmogus ir pasaulis yra... Tiek įvairus ir jis turi būti tiek įvairus, kad negali visus matuoti pagal kažkokią tai vieną ten modelę ar kelis turėti ir sakyti, kad, a, jeigu ne taip pasielgiai, tai čia jau blogai. E, tu gali pritart, gali nepritart, bet jokių būdų neteisti. Ir mes tengiame savo laiduose išlikti neutralus, papasakoti tiesiog kaip tai buvo, papasakoti žiūrovui istoriją ir padėti tam žmogui susitikti su ieškančiam, susitikti su... Tuo, ko jisai ieško. Bet tarpininkai be abejo taip, nes be mūsų daug šitų tų susitikimų be abejo neįvyktų, arba galbūt jie kada nors ir įvyktų, bet būtų prarasta labai daug brangaus laiko, kuris na, praleistas būtų nepažįstant vienas kito, ką galima būtų padaryti daug kokybiškiau su savo gyvenimu, su to kito žmogaus gyvenimu. Į klausimą, kaip jaučiamės, taip, tai kaip yra... būtent, kaip matai, kad to žmogaus likimas mm. Jūsų tarpininkavimo dėka pasuko šiek tiek kitą linkmę. Yra labai smagu, kada gauni atgarsius. Labai smagu. Vernioniškai smagu, kada tu sužinai, kad tie žmonės ne tik bendrauja, ne tik tai, kad jų tie ryšiai nenutrūko po susitikimo, na, patenkino smalsumą, pamatė, kaip atrodo, kažkas taip vieną vakarą susitiko ir toliau viskas. Kad jie, nei, matai, kad jie neišsiskyrė, kad jie suartėjo ir maža to netgi jie savo gyvenimus tuos pradėjo kurti kaip vieną. Aji. Ta prasme netgi persikėlė į tą miestą arba į tą valstybę, susigiminiavo šeimom, draugais, persipinė. Va štai šitas dalykas ir kai mes gaunam tuos atgarsus, nes dažniausiai tokių istorijų herojai mums paskambina po kažkiek laiko arba tenai kviečia į kažkokias tai šventes, ar ten sveikina mūsų su kažkokiam šventėm, tom didžiosiam, ir tada visada pasišneki, su kai kuriais likščiau aš bendrauju nuo pirmųjų laidų, galima sakyti, tai Bet tai teikia didžiulę satisfakciją, vačiai teikia didžiulį pasitenkinimą. Ir be abejo, taip pat kaip ir kiekvienoje, kiekviename darbe, turbūt kiekvienoje srityje, jeigu tu matai, kad žmogus, na, tik tai, kaip sakau, patenkino smalsumą, pamatė, pasižiūrėjo, o toliau bendravimas taip ir neužsimesgy, jie toliau liko svetimi, iš esmės svetimi, tik tai žino apie vienas kitą, bet jiems nereikia vienas kito, jie nebendrauja. Tai tada šiek tiek liūdna, bet tam nereikia būtinai paieškų, nereikia būti išskirtiems, mes tarkim su savo seserimis ar broliais ir juk ne visi esame artimi, ir su tėvais ne visi esame artimi, bet mes žinome apie juos. Tie, kas žino, jie niekada negalės susilyginti su tais, kurie mhm. nežino. Ir netiek svarbu yra, ar jie toliau bus artimi, ar jie bendraus, ar jie nebendraus, bet noras pažinti yra svarbiausias. Svarbu žinot, kad. Žinoma. Turi. Jūsų na, nemažai istorijų yra paliestos arba kažkaip vienaip ar kitaip, na, sakykime, tokios įtakos turėjo tiek karas, tiek pokario metai, trimtis. Ir štai dabar yra jau 17 sezonas, kaip sakėt, 2000 susitikimų, na nebūtinai susijęs su tom istorijom, kit, mhm. kitokios istorijos pas jūsų laidoje rodomas, bet aš kalbu būtent apie tas istorijas, kurios susijusios su tremtinime pokariu. Per 17 metų nesumažėjo jų. Neiš... Na, ne, ne, ne... jų sumažėjo galbūt srautas iš Lietuvos, tačiau jos vis dar ateina ir kaip taip būtų nuostabu, iš tikrųjų, aš neseniai rašiau paklausimą ypatingai archyvą ir mm, rašiau apie tai, kad kaip įdomu, štai šį tiek metų jau po... Karo, po pokario, to, po visų šitų tremčių, šitiek metų praėjo, o atgarsiai mus dar pasiekė ir pasiekė jau ne iš Lietuvos. Dabar jau į mus kreipiasi tremtinių vaikų vaikai, kurie gyvena Rusijoje, kurie gyvena Kazakstane, kuri jau jie ten gimė. Ir jie nori surasti savo šaknis ir tada pradeda ieškoti, kad jų pasirodo seneliai ištrimti iš čia, iš Lietuvos. Mhm. Va šitaip ateina dabar pas mus tos istorijos per Rusiją, per tri, iš, iš tų trimties vietų. Tai pasakykit, kokio dydžio jūsų komanda, ta paieškų tarnyba, galėtų, žinai, ar socialinės globos, rūtybos ir policijos dar daro viską. Aš irgi tiek... jau nesakysiu, jeigu mūsų komanda iš tikrųjų būtų didesnė, tai galimybės paieškų būtų irgi nepalyginamai didesnės. Šiuo metu mūsų yra tikrai pernelyg mažas pulkelis, kad mes galėtumėm apriepti tokį platų tų mastą. Todėl jeigu dar mes darytumėm kažkaip tai. Na, kažkur ją ateiti, o juk čia yra kasdieninė duona, tu kiekvieną savaitę turi duoti kaip tam slibinui nasrus, Taip. eteriui po dvi, trys istorijas kiekvieną savaitę. Ir aišku, kad tuo metu mums nelieka laiko nagrinėti tas senesnės istorijas, sudėtingesnės istorijas, kurios reikalauja daugiau atidos, daugiau dėmesio, daugiau, kaip aš sakau, krapštimosi. Tai kai sakėt, lankėtės panašioje laidoje, Maskvoje Ostaukino televizijoje, Šdyminė laidoje, tai aš galiu pasakyti, kad ten apie virš dešimt žmonių dirba vien tik tai su paieškų registravimu, ta prasme laiškais, telefonos skambučiais, tik tai tiek, jau nekalbant apie po, tą paieškų pačią grupę ir atskirą grupę, trečią grupę, tai yra žurnalistai, kurie nieko neieškoja, tik važiuoja, hmm. filmuoja. Ir be abejo, viskas, kas vyksta studijoje, tai yra produceris, režisierius, kuris sako jausinukus. Viską, ką reikia, jie parodo. Gerai, ten kalbėjai šalis, pati dydžiai, <laughs> tai, kitos kitos. Man buvo natūralu pasižiūrėti, nes <laughs> Mas, čia viską darai, darom ką. Tai nuo ko pradedat? Štai gaunat uh, laišką, prašytą, galvoju, kad turiu ten seserį. Nuo ko pradedate? Nuo pokalbio. Nuo pokalbio su to žmogum, kada jis parašo laišką, praeidam nuo pokalbio, išsiklausinėjam, ką jisai žino. O toliau jau kiekviena istorija yra absoliučiai individuali. Kartais padeda kokie nors tam tikro kaimelio senbuviai, kuriems kažkas iš to pasakojimo gali būti žinoma. Kartais padeda kaimynų kaimynai, parduotuvių. Pardavėjos kaimeliui, ypač kurios daug visko žino. Kartais tai jau reikia taip, nes dažnai sustojom, kai ieškom kokio žmogaus prie parduotuvės, visų pirma sustojom, pirmas taškas ir klausi pardavėjos, kur čia daiską nors, ar girdėjote apie tuos ir tuos. Tai jau bent jeigu pati nežino, tai gali pasakyti, kas tame kaime ką nors žino. Paieškos yra labai vairiai, aš nenoriu tiesiog varginti tais pasakojimais, nes jeigu mus kas, mums dažnai sako, kodėl jūs ne visada rodote tas paieškas, kaip vyksta tos pačios paieškos, kaip jūs ieškote, kodėl to nefilmuojate. Tai būtų labai nuobodus ir neįdomus rėginys, jūs matytumėt ištisai sėdinti prie telefono darbuotojo ir skambinantį, skambinantį arba naršantį internete, rašantį ir vėl skambinantį ir vėl kalbantį. Mes prašnekam žiauriai daug, žiauriai daug. Bet, na, vis tiek tą rezultatą, man, numatyti, iš tiesų. Jau. Be abejo, kada yra rezultatas, kada dar tik tai pradedi jausti, kad jau eina, kaip aš sakau, istorija, kad jį važiuoja, kad jinai po truputį rutuliojasi, o taip kaip tą ta siūla traukėlis įtraukėsi. Gerai, bet visą laiką yra, yra dvi pusės. Ta, kuri iš tiesų nori, kuri yra, vadinasi, nusprendus, nusiteikusi, ar kuriai yra svarbu. Taip, čia viskas yra gerai, bet yra kita pusė, kuri net nenutuokia, kas jos laukia ir gal ir net nenori atsiverti. Tai dar tais laikais, net tarkim, prieš penkiolika metų arba pačioje pradžioje laidos, ar net tai žmonės nežinojo, aklai tikėjo televiziją, bijojo galbūt, atverdavo duris ir priimdavo, nes taip turėjo būti. Dabargi žmonės, jiegi žino, kad jie turi tai teisės, kad jie, jų negalima filmuoti be jų sutikimo ir taip toliau ir panašiai. Ką tuomet darot, kai turite prieš nosį ir nieko, nieko nefilmavimą? Mes nefilmuojame žmogaus, jeigu jisai nesutinka. Ir pačia, kalbant apie tai, tai yra mano bent, bet manau ne tik mano ir visų mūsų dirbančių šitoje laidoje pats skaudžiausias. Momentas. Skaudžiausias momentas yra tada, kada tu daug, daug įdedi pastangų, kad surastum, kad išaiškintum, kad padėtum tam žmogui susirasti artimuosius, o artimieji dėl vienokių ar kitokių priežasčių, o dažniausiai priežastis yra viena, kaip ją bedangstytum, bet priežastis dažniausiai yra galima apkalbų baimė, galimų apkalbų baimė, ką kaimynai pasakys. Darbe Niekas, matot, nežino, kad aš turėjau, kad mano šeimoje buvo kažkas kitaip, kad aš ten buvau ar ten mm. įveikinti ar dar kažkas, kad mano galbūt ten mane buvau palikta. O ką sakys mano bendradarbiai, o ką sakys mano kaimynai, o kaip dabar į mane žiūrės. Va čia yra dažniausiai... Didžiausiai baubai. Ir... Baubai yra va tokie absoliučiai smulkmeniški. Ir kada tu suvoki, kad dėl šitų va smulkmenų, dėl šitokių nesąmonių žmogus sustabdo savo gyvenimo. Na, kokybė iš tikrųjų sustabdo, nes jis neįsileidžia informacijos į savo gyvenimą. Neįsileidžia tų, kas galėtų nu, praturtinti, kas galėtų paivairinti, kas kitas spalvą visiškai suteiktų. Galų gale, tu nežinai, kas bus po metų, po dešimties, gal tu liksi vienas kaip pirštas. O čia tavęs jis. šaukėsi. Mhm. Dar vieną per trukėlę, Valmyra. Ir po jos tęsime pokalbį ir jau kalbėsim. Kiek kitomis temomis. Taigi likite su žiniu radio. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Pietavojam toliau su kolege žurnaliste Palmira Galkontaita. Palmyra. Prieš kelius metus patekote į Lietuvos gyventojų sudarytą įtakingiausių žurnalistų dešimtuką. Girdėjote apie tai, ką nors? Girdėjote. Jaučiatės įtakinga? Girdėjote. Mažiau aš... ar daugiau žurnalistai turbūt yra įtakingi? <laughs> tik tai tiek, aš tikrai neturiu ką komentuoti į to klausimą, aš tik m, nežinau, nei kas tas sąrašas sudarė. Bet dalinien, ta jėga, kurią, taip... na, ta, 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 ta žurnalistinė jėga, kartu pridėjus dar televizinė jėga, na, iš tikrųjų turi tokią, na, dirbant jūsų darbą, tarkim, tieškant žmonių ir duris turbūt atsiveria ir pagalbos gal greičiau sulaukiat. Ar, ar Įvairiai yra, žiūrint kur tebe kas. Tapatina, tarkim, jeigu te vestų tapatina ir ateini kažkokių tai reikalų ir tau tai malonus gana reikalas, na tai visai malonu, kai tebe pažįsta. Bet jeigu tai nei kokį nors kažką prikiaulinusio ar iškrėtusio sunausų, tėvų susirinkimą ir mokytoja žiūri tebe ir sako, nu va, jūs tokias dvasingas laidas vedate savo sūnus, tai va, na, tai tada norėtųsi, kad geriau tu būtum. Niekam, nežinoma, ir niekas tavęs nematytų. Ir vaikštai aplink mokyklą, kaip mokinio, įkvėpiu oro ir iš ties ateiti. Kaž, kam... Kažkuris iš jūsų keturių vaikų neplanuoja ne, ne pasukti tuo keliu žurnalistų. Manau, kad ne, nieko, tai Direi, yeah. jie turi dabar tokį pavyzdį, du žurnalistai po vienu stogu, aš manau, tai yra ne, niekas, n... mes neužkreitėm tą profesiją nei vieno vaiko. Uh. Jeigu pradėsime nuo pačios pradžios, nuo teatro laidos, vėliau buvo nakviša, koks jūsų dabar santykis yra su to pačiu teatru? Ar neturit minčių dėl nakvišos, tarkim, prikelimo ar atgimimo? Teatras, kaip ir buvo, taip ir taip yra mano gyvenime iš tikrųjų svarbus. Aš mėgstu teatrą, aš apskritai mėgstu teatrą, man tik tai gesta šviesos, aš jau pasijaučiu kažkur kitoje erdvėje, mano fantazija jau skrenda ir man. Aš, nu, va, taip, oru, aš mėgstu oro uostą, mėgstu skraidyti ir mano tai, kad pakyla iš kartvos, aš tik prainu tą patį patikrą, jau esu atostogose ir man lygiai taip pat teatre, aš, kai yra baletas, ar kai yra teatro dramos ten, spektaklis, tai iš tikrųjų tik tai gestant šviesai, man iš karto jau nueina visas pasaulis ir gyvenimas ir prieš tai buvusios valandos kažkur dinksta. Tai va, tai tas tai ir yra, žinoma, kas pasikeitė, tai pasikeitė turbūt tai, kad ne taip aš jau žiūriu į tuos aktorius, kaip tada, kai aš pradėjau jau darbą, nes aš tada dievinau ir juos, A, ir visus spektaklius, ir, ir viskas, man atrodė, žemėmiški šventą, ir, ir pagal Stanislavskį, kad čia iš vis yra šventovė. O dabar jį žiūri paprasčiau, kaip jį, m, tiesiog žmonės, kurie dirba be proto sunkų, be proto sudėtingą darbą, nes ir dirba jie savo jausmai, savo emocijom, savo nervais, savo sveikatos. Bet tokios laidos nėra ne nė vienoje televizijoje. Uh, su su teatro konkrečiai susijusiu. Matyt, atsukėt. tai ne, nu, yra duris atsidaro, kur kultūros, kultūros dalykai ir visi suvestio specialiai apie teatro laidos. Nėra, matyt, nėra tokio poreikio. Nežinau, kaip tai yra, ne man spręsti, bet iš tikrųjų tai lygiai taip pat kaip ir su nakviša. Aš taip pat norėjau nakvišą atgaivinti ne vienerius metus, bet matyt... Mm, Tie, kas sprendžia, kokias laidas pasirinkti vienais ar kitais metais, mano, kad tokia laida yra nereikalinga. Gal dėl to, kad yra daug dabar laidų su gyvenimo būdu, kur vienai par kitaip irgi išnekinami žmonės. Tačiau, na, aš matau tą laidą, aš matau, aš norėčiau ją. Aš norėčiau. Ar nepaimdu, kad iš tikrųjų va, kažkada, jūsų karjeros pradžioje, iš tikrųjų nebuvo tų tokių keliamų didžiulių reikalavimų. Niekas neslankstė ne, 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 ryba, kad galėjo jūs. Gan, kokie, bet kokie buvo reikalavimai? Kiti reikalavimai. Tai tai apie... Be cenzūros laida neišeidavo, jie peržiūrėdavo tarybą, tai kad buvo labai griežti reikalavimai. Ir laida bet kada galėjo nuimti, jeigu jinai pasirodydavo, kad kažkoks, kažkoks nerimtas tai. juokelis. Aš kalbu apie reikalavimus. Nori, ir, ir turėtum sakyti, turbūt, ką nori. Ir dar turėtum mm -hmm. laidą pasikviesti kažką tai iš, iš tų žurnalų spalvotų ir blizgių, tam, taip, kad... Tai veida. Bet nebūtų tokio reikalavimo, kad kodėl pas jūsų laidoje nėra ten. tam tikrų žmonių iš tų vadinamų... Čia jūs kalbate apie... Apie paaiškų tarnybą? Apie paaiškų tarnybą. Taip, aiškų tarnybą. Be abejo, kaip pas mūsų laidoje um, buvo kas tenais iš garsių žmonių, iš verslininkų, prisimenu, tai anonsė be abejo buvo iš karto įdėta, kaip kažkas atsiprašo. Mm -hmm. Nes... Būtent to žmogaus arba jam gėlės ir visiems tada klausimas. Aišku, kad jeigu būtų iš mūsų vatų žymių žvaigždučių kažkam įteiktos gėlės ir klaustų, kas didelis, o kas to viena pus mm -hmm. pokštės, aišku, reitingai pašoktų. Ir dar vienas klausimas susijęs su knygomis. Vieną jau parašėt, kurioje ir suguliai istorijos jūsų laidoj rodytos ir nerodytos turbūt. Ar ne, ne, neguli kur nors dabar ruošiniai kitos knygos, o gal jau ir ruošiamas pauzinimui? Turint šitiek istorijų, šitiek patirties, iš tikrųjų. Galvoje sukasi, bet tai būtų knyga jau nebe apie mūsų laidą, ne apie mūsų darbą, nors aš niekada negaliu pasakyti, kad tai neturi įtakos. Juk visi mes mm, sugeriame tą aplinką, kuri mūsų galų galia ir formuoja. Ir tos pačios istorijos, ir tie patys herojai, nebūtinai iš paieškų. Tarnybos, nuo teatro laikų, nuo nakvišos laikų tie nakvišos herojai, jie vienai par kitaip atgulai tavo tam tikras kerteles. Ir jeigu ta knyga, kurią aš galvoju dabar, kuri sukasi galvoje ir kuri galbūt kada nors jinai ir bus, Tai ir būtų apie gyvenimą, tai be abejo, joje būtų dalelės ir kažkokių tų herojų ir iš ten, ir iš ten, ir iš ten, nes jie palieka kažkokį taip pėtsaką ir tai bus, nu, romanas. Galvoju, kad taip. Bet per anksti apie tai sakyti, gal tai. Tai kągi, ačiū, Palmyra, už laiką prie pietų stalo. Ačiū Jums, Na. aš tikiuosi, kad mes nesugadinom pietaujantiems. Ne, pietu. mes tiesiog, tiesiog pietaujantiems noriu priminti, kad čia šimini kavau kartu su kolege Palmyra Galkontaita. Ačiū, Palmyra, iš tiesų, ačiū. sėkmės Jums. Na, o visus kitus kviečiu likti su Žinių Radijas. Čia Žinių Radijas. Likite su mumis.